Uou! Tai popsų ukmergiai kaip ir nėra, ne? Blogai su popsų ukmergiai, matau visai čia. Vienas stovi toks, nuliūdęs. Tu? Jo, ką daryti. Dabar grupė, kuri labai mėgsta vaikščyti Mėnulėje. Šį kartą ne iš Mėnulio, bet iš Vilniaus. Pasitikime svečius iš Vilniaus. Biva ir Apollo! Ir važiavam. Thank you.
Joe!